Mėly Aronai ir Adomai, šiandien yra 2020 metai, gegužės 14 diena. Taip oficialiai jūs kreipiamės, nes kai žiūrėsite šį video, būsite subrendę tikri vyrai. Jau 2 mėnesius gyvename karantinė, užsidarę namuose, kad būtumėte saugus ir sveiki. Aronui šiandien 3 metai ir 6 mėnesiai, o Adomas dar auga mamos pilvelyje. Dar 2 savaitės ir gimsi bet kurią dieną. Labai nekantraujame su tavimi pasimatyti. Aronas kiekvieną dieną kalba apie mažutį brolį. Jis yra labai užsispyręs, bet ir švelnus vaikas. Mokosi pažinti jausmus. Ir kai yra laimingas, vis kartoja, kad myli. Šiuo metu mėgstamiausi tavo Aronai žodžiai yra ne, nu gal, paskui. Galvodami apie jūsų ateitį, šiandien sau turime daug lūkesčių ir reikalavimų. Šiuo metu jūs abudu esate mūsų pagrindinis ir svarbiausias projektas. Siekiame, kad užaugtumėte save ir kitus gerbiančiais, sąmoningais, empatiškais ir pilietiškais žmonėmis. Kad nebijotumėte jausmų, juk netiesa, kad vyrai neverkia. Kad mylėtumėte stipriai ir amžinai. Kad gerbtumėte moteris, nes jos yra motinos, dukros, draugės, senelės. Kad visada galėtumėte ir pasitikėtumėte vienas kitu. Brolystė neįkainoma jėga. Gyvenimas nėra paprastas reikalas. Įsitikinsite, kai savo prakaitu ir darbu sieksite savo svajonių ir tikslų. Būkite drąsūs. Nepamirškite, kad gyvenime yra svarbiausi žmonės. Vieni į jūsų gyvenimus ateis trumpam, kiti galimai pasiliks amžiams. Vertinkite juos ir iš jų mokykitės. Labai tikiuosi, kad jūsų pilnametystė sulauks seneliai. Aronas dievina laiką leisti su jais. Iš senelio Stasiuką paveldėjo pomėgį kažką remontuoti, ardyti, konstruoti. Močiutė Henė išmokino nesijaudinti dėl menkniekių ir naudoti frazę nieko baisaus. Su dėda Maniūne visą parą važinėtų su traktoriumi. O papci tereski patiekalai skaniausi visame pasaulyje. Žinai, Adomai, kad tai dėda Marian išrinko tavo vardą. Tiksliau, tavo vardu turėjo būti pavadintas Aronas. Dėda sakė, gerai, tada antras sūnus bus Adamčik. Pasakyta, padaryta. Baigiant raišką, norisi jums palinkėti būti laimingais, investuoti į žmonės ir santykius. Atraskite save mėgstamiausiose veiklose ir mėgaukitės gyvenimu. Patys spręskite, ko būti – santechnikų, gėlių pardavėjų, kosmonautų ar picų kepėjų. Būkite ir džiaukitės. O mes su tėčiu visada busim kažkur netoli, kad ištiesus ranką galėtumėte mus pasiekti. Ir dar. Nesvarbu, ko nuspręsite būti, mes visada rasime priežastį jumis didžiuotis.